Kaip asmenybė, tai man... Aš pirmą kartą tokią sutikau asmenybę. Turbūt ir ieškojau, nu, prieš tai buvusi gyvenimą. Ir nežinau, be galo dėkingas esu visą tai, kad man atsiuntė tokią asmenybę kaip Jevgenijus. Nes galima taip visą gyvenimą pravaikščioti, žinai, praieškoti kažko ir nieko nerasti, nes paprasčiausiai reikia dažnai žmonėm pagalbos. Taip pat kaip ir man. Kaip ir man tas pagalbos reikėjo ir tai ką atsiuntė visą tą, tai Jevgenijus. Tai iš to, kas tai verta, jūs susipažinti, ne? Nu, verta ta žodis gal nelabai tinka. Aš sakyčiau, kas jį sutiko, tai jau dovana yra. Tai tik tai reikia pasimti tą dovaną. Nuskaityti taip, kaip reikia ir ką Jevgenijus duoda, tai tokie žodžiai kaip verta, kaip daug jie nelabai nu, išreiškia. Tai yra, nežinau, tai yra viskas, ar ne? Kokios vat, savybės tau, žinai, vat, kaip ieškoja, žinai, vat, kokius tau Jevgenijus savybės tau patinka? Savybės, tai sakykim... Asmen savybės. Asmen savybės, tai jo ramumas, jo mokėjimas priimti bet kokią situaciją, bet kokį žmogų, neskirstimas, neprisirišimas prie nieko. Ir noras padėti, užsidėgymas ir toks pastovus davimas jo, jisai duoda ir duoda. Duoda ir neprašo dėl. Jo, ir reikia tą prasme tik tai pasimti. O kaip tau atėjo 3 mėnesiai iš mokyklų? Kas pasikeitė tavo gyvenime? Per tuos 3 mėnesius. Mintys naujos, ten idėjos, suvokimo ir projektai kažkokie. Kas atsirado? Naujo. Požiūris galsime. Per 3 mėnesius man pradėjo dėliotis, taip kaip pavyzdį galėčiau pasakyti, kaip kambarys, žinai, netvarkingas, apiplyšęs, nevalytos dulkės, tai paimi viską. Viską, žinai, sumeti į vieną vietą. Ir tada ateina Jevgenijus, sako, čia reikia taip, čia taip, čia taip. Ir susistato ir matai, kad darosi tavo sistemą, pradedi suvokti, kas vyksta aplamai. Ir tada jau, kada supranti tą visato sistemą, lengviau judėti. Arba labai toks geras, žinai, pavyzdys iškilo kaip navigacija, ne? Gali važiuoti be navigacijos. Tu grybausi, važiuosi ten, pirmyn atgal ir klausi žmonių labai sunkiai, to visada viskas, tu labai lietai kažkur tai pajudėsi, bet kada tu turi navigaciją ir dar Jevgenijus ateina, kuris parodo, kaip naudotis tą navigaciją, ar ne? Tai tu su tą navigaciją važiuoji toliau, kur nori, kur tave tik tai veda noras tavo. Tai aš suprantu aiškumo tau, taip aiškumo daugiau savyje, tvarkos. Jo, tvarkos ir kartais, kad ir vakar, va, tas suvokimas atrodo užtenka net to vieno nedidelio suvokimo. Kaip pasakyti, tai jau tai, ką tu gavai, atvažiavai atrodo tik to vieno, tai reikėjo, gavai ir viskas. Tai va, Jevgenijus duoda tą aiškumą ir kartais gaila galbūt žmonių, kurie gaila gal netinka tas žodis, apsireiškim, būsena gailės. Bet tiksliau gal norėtus pasakyti žmonėm, kad yra būdų, kaip rasti kelius ar ne, rasti save. Reikia mokėti tik tais priimti tai, ką duoda. Ir gali būt, kad tu visą gyvenimą taip ir pragrybausi, neradęs va, to tokio pagalbininko, kuris tau šiek tiek nedaug tave pakoreguos ir tu tada eini savo keliu, dieviškų planą ar ne keliu. Ir realizuoji save, džiaugiesi ir ta būsena, kada tave džiugina kiekvienas žmogus, kada tavęs neerzina į vieną situaciją, kada tu laimingas būni. O kaip tau Jevgenijus projektai, iš mokykla, institutas tie visi, kaip tu manai, ar su to jūs, ar jam pavyks jūs įgyvenimą? Ar Jevgenijui pavyks? Jau, aš manau, dabar jau jam pavyksta. Ir tik pas jį labai progresas yra didelis toks, nu, žavi, kaip pavyzdys, ar ne? Kad pavyks, tai aš net nebejoju. Nes duoda tai,
ko labiausiai žmonėm reikia, duoda sukoncentruoti, ne? Suvokimą, supratimą. O tie 3 mėnesiai, kad tuos 3 mėnesius tuos praleidės, ar jie pakiliau dėvėjo užtekmį? Jo, jeigu ne tie 3 mėnesiai, iš tikrųjų net sunku būtų įsivaizduoti, kaip tas kitai būtų gyvenimas buvo. Turbūt trypčiojimas vietoj būtų, žinai, tas toks ėjimas ratais. Kaip avis pririšta prie grandinės, ateina Elgėjus, traukia grandinę ir parodo, čia tau toks tavo kelias. Tada pastato ant kelio, ne, jisai aišku nenuvesk nei vieno, nes kiekvienas turi savo kelią, bet jisai parodo, kaip sakiau, kaip navigacija. Parodo ir toliau eini pats. Tai tie 3 mėnesiai, jo, jie ir pakilėjo, ir daug davė, ir dar daug duos, ta prasme, kadangi aš vėl peržiūrėsiu iš naujo tas pamokas, ar ne, analizuosiu, nuseklėjusiu, nes klaidų dar daug yra, ir paprasčiausiai jas taisyti reikia, dirbti savo. O pokyčiai, ne, va, per tuos 3 mėnesiai rezultatas, pokyčiai vidiniai buvo, yra kokių išorinių pokyčių pastebėjau? Nu, vat, kad Graikijoje esu jau išorinis pokytis, ar ne, kiek draugų susiradęs. Bet draugų tokių, kurių ieškojau ilgai ir tikrų draugų. To, kurie tave supranta, kuriuos tu supranti, tai jau yra jo adekvačių, tai jau yra daug. Tas toliau išoriniai pokyčiai, nežinau, finansuose akivaizdus, todėl kad vėlgi, kas seniau blokuodavo, atrodo tau brangu, neapsimoka, nereikia, tu apie tai net negalvoji dabar, paprasčiausiai išreiški ketinimą ir tavo pradeda, tavo tas kelias veriasi, pradeda ir pinigai ateit, ar ne, jie kažkokiais tai būdais. Ta pati kelionė, vat, kurią pradžioje galvoju, čia man per brangų nevažiuosiu ir išreiški ketinimą. Vieną rytą prabūdęs, kaip pamačiau, kaip pradėjo eiti, ar ne, iš visų pusių tie pinigai, ta kelionė kažkaip savaiminė tie, kaip dovana, žinai. Nu, tai va tas išorinis. Kitu atveju aš nežinau, nei tą Graikiją nebūčiau gyvenime nuvažiavęs, gal nei tų draugų būčiau ieškojęs visą gyvenimą, kai žinai, ar būčiau radęs tų tokių tikrų. Palinkėjimas tai toks būtų esminis, kad nedvejot, jeigu jau suradot, tai ir eikit, nes ir man buvo tokių pradžių dvejonių, ai, tai čia gal aš pats, tai čia gal per brangu, tai čia gal vėliau. Ir kada tu gauni tuos suvokimus, gauni tai, ką duoda Evgenijos, tai tas brangus iš vis nėra jis brangus. Ir man kartais atrodo, kad yra tai per maža kaina. Tai visų pirma, nedvejot. Nes Evgenijus kitaip nepaduosi, jeigu tu nepaimsi, ar ne? Jeigu tu neduosi jam galimybės duoti, tai jis, nu, kaip jisai tau paduos tą, ar ne? Tą mokymą, tą vedimą, tą iš mokyklą. Tu tiki, kad tu 3 mėnesiai iš mokyklo pakeisi ir kitų žmonių gyvenimą? Kad jie pataptų drąsesnį, atveresnį, ryštingesnį, išmaningesnį, visai esnį? Matai, už visus aš negaliu pasakyti. Kad tu manai? Kad tikiu, tai taip, tik tais būtinai reikia pradėti pačiam dirbti ir dėmesį į save atsukti, ar ne? Nelauk, kad, nu, kaip pasakyti, Evgenijus jisai mokytojas, bet mokytojas negali būti be mokinio, ne? Tai mokinys pats turi norėti, daryti ir keistis, o nesėdėti ir laukti, tai man dabar vat, to nedavė, galima ir taip, na, ir tokiu keliu, ar ne, tokiu, nu, nesąmoningu. Bet jeigu pradėsi eiti ir pats į save dėmesį ir žiūrėti, kaip ką aš darau, kaip aš kyčiuosi, ką aš turiu padaryti, ką man moko Evgenijus ir jo, sakykime, eiti jo to keliu, tai 100% pasikeis.